Sveiki, sveiki. Ačiū, kad stebit mano kanalą ir prenumeruojat, ačiū, kad spaudžiat patiktuką, ačiū, kad komentuojat. Apskritai, ačiū, kad kasdien pažiūrit. Tai yra labai malonu ir kuo nudžiugins mūsų rytojus. Vėl pasitikrinsim, vėl įsirinkit, kaip jūs mėgstat. Va, ir žiūrim sau linksmai. Tai va, pirmasis variantas – eis mokytojaut. Jūs jau taip gerai pasikaustę, taip gerai apsiskaitę ir tokie jau išmintingi visiškai, kad galit eit ir pasidalinti savo patirtim. Jūsų patirties gali prireikti daugam, gali prireikti nedaugam, bet jūs būsit nusiteikę pasidalinti savo patirtim, pasakyti žmonėm, ką jie turi daryti ir ką jie neturi daryti. Jūs jau žinot, jūs jau praėję visokių situacijų. Jūs perskaitę daugybę knygų, jūs pasivaikščioję po visokias kontoras ir jau žinot, kaip ten elgtis. Jūs jau išmokę visus įstatymus. Na, gal ne tai, kad išmokę, bet jau tikrai girdėję daug. Ir rytoj jums atsiras kažkokią progą aptarti tai, ką jūs žinot. Gal jums iš tikrųjų kažkas užduos klausimą, gal jūsų vaikas norės sužinot, kaip kept kokį nors pyragą ar bandelę ar kepsnį. Gal jūsų kaimynė ateis pasiteiraut, kaip jūs taip skaniai gaminat ten tą ir tą, ten kokius nors balandėlius. Jie tą dieną buvo atėjus, paragavo ir jai patiko. O gal jūs tikrai žinovai kokių nors paslapčių. Ir tyliai pasidalinsit su kitais. Jūs nuo to pasijusit gerai, jums tai labai patiks. Jūs įvertins, jūsų žinios padės tam, kam jūs pasidalinsit. Kaip čia tas šešėlis? Va, ir tai jūs žinoma džiugins, jau turbūt kartojosi. Va, antrasis variantas truputėlį gauna sumaištį galvoj. Kai ima ir kažkas kelia nerimą. Ir kelia tą nerimą visiškai neaišku kas. Jums gali pasirodyti, kad tas žmogus elgiasi neteisingai, tas politikas nušneka ne tą, tai jūsų vaikas ką nors nuo jūsų slepia, o gal net vyras ar žmona. Ir jūsų galvoj kyla tokia maišatis ir jums tai nelabai patinka. Ir jinai gal jau kelias dienas tęsiasi, tai žinokit, rytoj jums viskas paaiškės. Rytoj jūs suprasit, kad tai, ko jūs prisigalvojot, yra visiškai netiesa ir nesąmonė. Kad viskas vyksta visiškai kitaip, kad niekas jūsų nežada nuskriaust, kad niekas jūsų neapkalbinėja, kad niekas iš jūsų nieko nežada atimt, kad tai buvo tik tai įsisiautėję mintys. Na, žinokit, jos kartais taip daro tos mintys, bet jūs pamatysit kažkokį faktą. Jums taiga atsiskleis ta paslaptis ir jūs suprasit, kad jūs jaudinotės visai be reikalo ir tai jūs nudžiugins. Taip, pažiūrėkite čia į kokį grožį. Tai yra, pirmiausia, tai yra toks materialinis momentas. Žemės tūzas. Tai toks konkretus stabilumas, nuo kurio niekas jūsų negali pajudinti. Ir jūs jau įsiverstumėt su tuo, ką turit labai puikiai. Ne tai, kad įsiverstumėt, jūs gyvenat gerai. Bet jums dar ateina pinigai. Jie kažkaip pareina pas jūs. Toks šiek tiek dviprasmiškas žodis. Pinigai
pareina lengvai. Ir jūs tai džiugina, ir jūsų stabilumas jūs džiugina. Ir jūsų tas ramumas, kad visko jums užtenka, matyt ir traukia tuos pinigus, tuos turtus į jūsų namus. Kai duoda ir dar dripteli. Žinot tą posakį. Tai va, tokia jums rytoj diena. Tik tai spėkit gaudyt dovanas ir visokius turtus. Ir tai būtinai nudžiugins. Oi, koks gražumas. Na, matosi, kad čia yra taika, ramybė ir stabilumas vėl. Tai apie jaukius namus. Sėdi šitą fėją ar elfė savo jaukiam lizdelį, savo jaukiam, kažkokiam jaukiam namelį ir mėgaujasi. Ir jūs apsidairysit rytoj ir pamatysit, kad puikūs jūsų namai, viskas gražiai papuošta, viskas jau sutvarkyta, jūs galbūt laukiat svečių, galbūt nelaukiat, galbūt jūs laukiat kokio nors namiškio grįžtant iš kelionės. Jūs žinot, kad visi toj susirinks, kad bus jauku, kad jūs turėsit skanių patiekalų, kad jūs visada turit tą jaukumą ir tą gėrį, kurį jau seniai susikūrėt ir jūs į rytoj pamatysit iš naujo. Jūs taip pradžiugins šitos mintys, kad viskas gerai, kad visko užtenka, kad visi arba jau namie, arba tuoj susirinks. Ir tai jūs džiugins, žinoma, be jokios abejonės. Puiki diena.